Nuo Parbaus iki Nekrošiaus. Mes nežinome, ar Lietuvos karalius Mindaugas rezidavo Vilniuje. Nežinome, kur palaidotas karalius Mindaugas. Bet Vilniuje ilsisi karaliaus palaikai. Lietuvos didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus Aleksandro Jogailaičio kūnas ilsisi štai čia, Vilniaus arkikatedros bazilikos karališkajame mauzoliejuje. Iš pirmo žvilgsnio atrodo neįtikėtina, kad Vilniuje ilsisi Lenkijos karaliaus palaikai. Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dekanas profesorius Rimvydas Petrauskas sako, kad Aleksandro atveju tai yra labai simboliška, nors ir prieštaravo paties karaliaus paskutiniai valiai. Jo yra testamentinė valia labai gerai žinoma. Jis norėjo būti palaidotas Krokuvoje, Vavilyje, šalia senelio, tėvo ir brolio. Jau visi jie buvo Jogaila, Kazimieras Jogailaitis, jo brolis Albertas, visi jau buvo mirę ir ten palaidoti. Jis buvo norėjo ten būti palaidotas. Tačiau Lietuvos didikų valia, jisai, jo kūnas liko čia. Ir tai turbūt vis dėlto, nors ankstesnė historiografija, lenkiška historiografija buvo teigiama, kad čia veikiausiai kažkokie ten suirutė tą nulėmė ir taip toliau. Atrodo, nebuvo jokios ten suirutės. Panašku, čia buvo Lietuvos didikų pakankamai racionalus sprendimas susijęs su tuo, kad čia Vilniuje formavosi tokia iš tiesų toks tikrai labai svarbus valdovo nekropolis. Pradžio tam padarė Vytauto palaidojimas, po to žinome tikrai, kad šalia jo atgulė jo brolis, Žygimantas Kęstutaitis. Vėliau, nors mirė visiškai kitose vietose, čia buvo palaidotas ir Švitrigaila, ir Žygimanto Kęstutaičio sūnus Mykolas. Galiausiai Šventas Kazimieras, žodžiu, iš tiesų va, turime visą eilę tokių palaidom ir panašu, kad didikams tai buvo tam tikras politinis Lietuvos politinio savarankiškumo simbolis, va, šitos kriptos Vilniaus pagrindiniai sakralinėje Lietuvos vietoje. Ir jie turbūt žinojo, kad jie ne visuomet turi gyvą karalių, ne visuomet karalius gyvena nuolat Lietuvoje, kartais jis būna Lenkijoje, kartais Lietuvoje, bet jau bent jau tą antrąjį vieną, tą mirusį kūną, kuris yra prisimenamas, gerbiamas, jie norėjo pasilaikyti čia. Ir tas veikiausiai ir nulėmė va šitą tikrai tokį dalyką, tikrai Aleksandras Jogailaitis yra vienintelis karūnuotas Jogailaitis, kuris yra čia palaidotas Vilniuje. Lietuvos didžioji kunigaikščio Aleksandras tapo būdamas 30 metis, o po 3 metų Vilniuje jis vedė 16-metę savo pagrindinio priešo Maskvos didžiojo kunigaikščio Ivano III dukterį Eleną. Aleksandras Jogailaitis tapo valdovu, čia turbūt veikiausiai yra to meto situacijai toksai bendras dalykas. Valdovu galėjo tapti tik tai Jogailaitis, to šeimos narys Lietuvos, kadangi tai jau buvo pripažįstama kaip tėvonė valda. Tačiau kuris tai čia lėmė valdovo nominaciją ir taip pat tas turėjo būti suderinta su didikais. Tai va tokia bendra valia, Aleksandras Jogailaitis po labai ilgo tėvo valdymo, 52 metus užtruko jo valdymas, Kazimiero valdymas Lietuvoje ir Lenkijoje. Tai jis po tokio ilgo valdymo tapo didžioji kunigaikščio ir iš tiesų susidūrė iš karto su ta didžiaja problema, kuri greičiausiai vėliau nulėmė jo tokį, sakyčiau, ganėtinai ar kartais neigiamą, kartais tokį blankų įvaizdį istoriografijoje. Tikrai labai mažai apie Aleksandrą kalbama, nepaisant Lietuvoje, nepaisant va, tokios išskirtinės palaidimo vietos. Ir skaičiu taip pat išskirtinių darbų Lietuvoje nuveiktų. Veikiausiai visa tai šiek tiek kažkuria prasme užgožė tas jo laikais nesėkmingai prasidėjęs karas su Maskva. Maskvos stiprėjimas jau prasidėjo jo tėvo laikais, tačiau turbūt Maskva laukė to tinkamesnio progo pradėti karinius veiksmus ir vat seno valdovo mirtis ir vat tie keli mėnesiai, kurių užtrunka, kol ateina naujas, turbūt buvo tas tinkamas laikas tos pradėti veiksmus ir, na, aišku, reikia pripažinti, kad per tą ilgą laikotarpį Lietuva nebuvo pasirengusi deramai šitam karui, bet čia Aleksandrą kaltinti už tai nelabai išeina. Praktiškai jis tokią situaciją paveldėjo ir, man atrodo, jo politika tiek diplomatinė va tų vedybų prasme, tiek kita diplomatinė, sakyčiau, europinė diplomatija Aleksandro laikais buvo tokia, kad iš esmės galima tik su Vytautu lyginti. Todėl, kad nuo pat pradžių tokios labai pasiuntinybės svarbios ir labai įvairiomis kryptimis nuo artimiausių kaimynų, nuo totorių Maskvos Lenkų iki tokių kaip Švedija, Danija, Vokiečių kunigaikštystės, pagaliau Romos popiežius. Tai vat šitie visi tokie diplomatiniai aktyvumai tikrai byloja pastangas ieškoti būdų, kaip šitą grėsmę suvaldyti. Taip pat ir karinės reformos įvykusios jo laikais rodo šitos dalykus, kad iki galo tas nepavyko. Kitas dalykas, bet kažkuria prasme, po jo mirties
jau tokių didelių praradimų, kaip anksčiau nebūtų, vadinasi, jau kažkuria prasme per tą gerą dešimtmetį, kuomet iš jo valdė, tai situacija ir šiuo požiūriu pagerėjo. Aleksandro vedybos su Maskvos kunigaikštyte buvo, kaip vėliau paaiškėjo, nesėkmingas bandymas susitaikyti su Maskva. Ivanui III po kiek laiko pasirodė, kad yra dar viena galimybė kištis į Lietuvos reikalus, aiškinti, kad čia stačiatikiai persekiojami ir kad ir jos dukra persekiojama, ir nors žinome, yra išlikę keli jos Ivano III dukters ir Aleksandro žmonos Elenos laiškai tėvui, kurie kažkuria prasme yra tokia labai nuoširdus, aš pasakyčiau, dėl to, kad jinai bando, akivaizdžiai bando tarpininkauti tarp vyro ir tėvars ir duoda supras, kad ne viskas čia taip blogai, bet jis visiškai ignoravo. Ivanas III visiškai nekreipė dėmesio, jinai jau jam buvo instrumentas, kurio jis pasinaudojo ir daugiau negalima nieko sakyti, kad būtų egzistavę kažkokie čia ten tėvo dukter santykiai, viskas jis tiesiog instrumentalizavo savo dukterį iš toj politikų. Į Vilnių Elena atitekėjo su nemaža savo palyda, su atskiru dvaru, kuriame žinoma buvo ir Maskvos šnipų. Keletą tiesą išvijo, bet ten jau ten grinai buvo kaip ir šiais laikais. Nu. Kai pagauna, taip sakant, kažkokius informatorius, tai jiems jų paprašo išvykti. Tai čia tai taip pačiai ir lietuviams nutikdavo Maskvoje. Tai, bet kita vertus, jos stačiatikiška aplinka ir toliau čia egzistavo, jis čia rado vietos stačiatikius, su kuriais užimės geryšius, jos dvaras tikrai buvo toks stačiatikiškas sudarytas iš Maskvos ir Lietuvos stačiatikų. Tai vat, bent jau tikėjimo požiūrės tikrai čia niekas Lietuvoje nediskriminavo. Nėra jokių istorinių duomenų, kad Aleksandras ir Elena, katalikas ir stačiatikė, būtų nesutarę, kad jų santuoka, nors ir bevaikė, buvo nelaiminga. Jis buvo nelaiminga dėl to konfesinio prieštaravimo, kurį lėmė ir kitus dar dalykus. Ne tik, kad Elena nebuvo vainikuota Lenkijos karalienė ir jos ta padėtis Lenkijoje buvo problemiška, bet ir galų galiai šita pora žmonių buvo palaidota skirtingose vietose. Dėl konfesinių dalykų Aleksandras atgulė Vilniaus katedrai, o jo žmona jau vėliau jį pergyvenusi, Elena, jau buvo palaidota Vilniaus stačiatikių pagrindiniai cerkai. Išsilavinimą Aleksandras gavo tėvo karaliaus Kazimiero dvare Krokuvoje. Turbūt geriausia, koks tuo metu buvo įmanomas Europoje. Tiesa, be lietuvių kalbos pamokų. Turbūt kažkiek suprato, bet aš turbūt taip pasakyčiau, kad Aleksandras Jogailaitis tikrai buvo pirmasis valdovas, kuris jau tikrai nekalbėjo lietuviškai taip, kaip galbūt valdovai kalbėjo anksčiau. Tai vienas dalykas, tas iš tiesų yra nulemtas jo to auklėjimo. Kita vertus, jis yra pirmasis Jogailaitis nebijotinai, kuris mokėjo skaityti ir rašyti. Čia vat yra du tokie dalykai. Bet kita vertus, vat tas gal lietuvių kalbos nepakankamas mokėjimas jam tikrai nesutrukdė būti gerų Lietuvos valdovų. Linkčiau gal net taip užaštrinti ir pasakyti, kad čia antra tokia Lietuvos modernizacijos banga, kad ir trumpa nuo Vytauto laikų. Tai šitą dalyką iš dalies lėmė objektyvi aplinkybė, kad Aleksandras atnaujino tai, ko Lietuvoje nebuvo jau beveik pusę šimto metų. Beveik šitas didžiulis laikotarpis, beveik visi. Daugiau negu vieną kartą pragyveno elito. Tai yra nuolat veikiantis valdovo dvaras šiuo atveju ne šiaip Lietuvoje, bet net Vilniuje, kadangi jau Aleksandro laikais jau iš esmės nunyksta tas ankstyvasis, dar Vytauto laikais būdingas keliaujančio dvaro reiškinys, kur Vytautas didžiąją savo laiko dalį praleidžia vis dėlto keliaudamas, aišku, Vilniuje ir Trakuose pagyvena, bet jis dar daug keliauja. Aleksandras praktiškai didžiąją laiko dalį praleisdavo tik Vilniuje, kai buvo didysis kunigaikštis, neskaitant tokių vat, išvykų, vėlgi to meto gyvenimo būdas, medžioti, kartais viena kita karinė ekspedicija yra žinoma, kurioje jis dalyvavo. Tai vat, šitas dalykas, kad jis čia Lietuvoje atnaujino didžio kunigaikščio institucinį dvarą, kuriame telkėsi tuo metu daug žmonių, tai buvo tas, man tikrai nebijoju, didelis pagrindinis impulsas. Pakai naujai Lietuvos modernizacijai. Antras dalykas iš tiesų yra subjektyvus faktorius. Tas Aleksandro įsilavinimas, jį lavino tikrai tokie didžiuliai pagrindiniai Vavelio intelektualai. Istorikas Jonas Dlugošas, italų humanistas Pilypas Kalimachas. Tai tas, sakyčiau, gal Aleksandras neišsiskyrė kažkokiamis ypatingais talentais ar gabumais. Tačiau vat, tas išsilavinimas leido jam padaryti tai, kojo tas valdymas įsiskiria, tai yra sugebėjimą parinkti labai gerus patarėjus, kurie realizavo įvairius jo projektus, pradedant nuo finansinių, baigiant karinių, miestų, plėtros ir panašiai. Aleksandro pakėlimo Lietuvos didžiuoju kunigaikščių ceremonija įvyko Vilniaus katedroje. Joje buvo saugomi Vytauto palaikai,
o Lietuvos didikai ceremonijos metu Aleksandrą paragino valdyti tautą pagal lietuviškus papročius arba pagal Vytauto pavyzdį. Ir šiuo atveju Aleksandrui pasisekė. Koks jo vardas yra? Jis gimė kaip ketvirtasis Kazimiero sūnus. Tie jau tėvų ir pagrindinių senelių Kazimiero, Vladislavo vardai jau buvo duoti. Alberto iš Habsburgų, kadangi motina, čia irgi labai svarbu, motina buvo dar vienos. Jau Jogailaičiai Habsburgai tuo metu lyderiai. Tai kažkuria prasme Aleksandras su savo gausiais broliais gimė tokioje skirtinėje šeimoje, Jogailaičiai ir Habsburgaitės. Tai va, jo trečiasis brolis Albertas gavo jau Habsburgų vardą. Nu ir iš tiesų niekur nėra tiksliai parašyta, bet aš tai manau, kad tikrai jis savo Aleksandro krikšto vardą gavo Vytauto Aleksandro garbiai. Ir va šitas dalykas, kad po to jau tikrai čia vėliau jau toks eiliškumas, atsitiktinumas lėmė, kad jis tapo, būtent jis tapo didžioji kunigaikščiu. Gal šventas Kazimieras, vėliau šventuoju paskelbtas Kazimieras veikiau buvo pradžioje gal numatytas, bet jis anksti mirė. Tai, kad Aleksandras tapo Lietuvos valdovu, buvo ta papildoma tokia, sakyčiau, ideologinė gera aplinkybė, kad jis galėjo va, dar ir atsiremti tą Vytauto Aleksandro tradiciją. Ir iš jo sąskaitų knygų, kurios buvo vedamas, va, galima ir apie šitą vietą pasakyti, Vytauto jau dar 17 amžiui buvo prarastas Vytauto tas kapas ir nuo to laiko neatsiradęs, bet tuo metu jis buvo, aišku, kad žinomas, garbinamas, už jį buvo ten meldžiamas ir sąskaitų knygoje yra išlikęs įrašas prieš pat Vytauto spalio, vat kaip tik spalio jau pabaigoje, prieš pat Vytauto mirties metinės, Aleksandras išskiria nemažą pinigų sumą tam naujam kapo papuošimui. Tai vat tas toks irgi tradicijos jungtis ir šiuo atveju galima apie kalbėti. Vienas ryškiausių, bet toli gražu ne vienintelis Aleksandro, Lietuvos ir Vilniaus modernizatoriaus nuopelnų yra gynybinė miesto siena. Manau, siena apskritai yra viduramžiška, ankstyvųjų laikų miesto simbolis. Aišku, jinai statoma ir visų pirma gynybiniais tikslais, bet kartu tai yra vis dėlto, visi atvykėliai, vienas dalykas, ką pastebėdavo Vilniui, kad jis yra netradiciškai neapjuostas gynybinė siena. Tai štai manau, čia kartu turbūt ir gynybiniai ir reprezentaciniai dalykai siejosi, bet ir va, ta gynybinė siena yra tik tai viena iš tų investicijų, viena iš tų naujovių Vilniuje šiuo atveju miesto centre. O dabar jau tikrai tikroji sostinė, kur valdovas nuolat gyvena. Tai kuri parodo, ką reiškia valstybei, kai valdovas, kaip tuo metu sakydavo, nuolat yra namie. Nuolat rezduoja, nuolat su dvaru gyvena, tai yra ir jis pats čia gyvena, išplečia savo rezidenciją, didikai paskui kraustosi, tada atsiranda va, miesto sienos idėja. Nu, vienas iš gražiausių iki šių dienų Lietuvos vėlyvųjų viduramžių architektūrinis ansamblis, Onos ir Bernardino kompleksas, taip pat buvo pastatytas. Tuo metu instituciškai Vilniaus monetų kalikla, nuolat kaldinami lietuvių pinigai, vėlgi pradeda veikti nuo Aleksandro laikų. Pirmasis cechas Lietuvoje, Vilniaus auksakliuk cechas, 1495, vėlgi Aleksandro laikais. Žodžiu, čia nėra kažkoks vienas kitas, žinai, pavyzdys, tas ir, gal ir leidžia sakyti apie tą antrą modernizacijos bangą. Matome, kiek tokių naujovių prasideda ir kiek tai vyksta per, vis dėlto per pakankamai ilgą Aleksandro valdymą. Ko gero svarbiausia ir didžiausia, jei nelemtinga poveikį šalies likimui turėjo Aleksandrui gyvendinta kariuomenės reforma, kurią jis pradėjo paskyręs pirmąjį Lietuvos nuolatinį didįjį etmoną, kariuomenės vadą Konstantiną Ostrogiškį. Iš esmės, nors ten laikinai skirimų karo vadų buvo iki tol, čia pirmą kartą ilgesniam laikui didžiuoju etmonu Ostrogiškis buvo paskirtas vėlgi Aleksandro laikais 1497 metais. Matyti, kad Aleksandro laikais prasidėjus karui aiškiai buvo suvokta, kad reikia profesionalizuoti šitą visą dalyką. Anksčiau karo vadu turbūt tai buvo laikomas pats valdovas. Aleksandras tikrai, kaip ir brolio Žygimantas senasis vėliau nebuvo patys tokie kariai, riteriai, tačiau jie pradėjo vat, tą kariuomenės pertvarką. Ir vat, tų nuolatinių etmonų, tiek didžiojo, tiek samdinių kariuomenės etmonų pareigybių įsteigimas yra labai toks ženklas ir ryškus. Ir apskritai samdomoji kariuomenė kaip visiškai nauja formacija. Vėlgi atsiranda Aleksandro laikais šitų karų metu. Ir po to seka ir visi kiti tokie profesionalizacijos dalykai. Jeigu yra samdinių kariuomenė, vadinasi, yra samdymo sutartis, atsiranda rotmestrų pareigybės, pagaliau net ir pašauktiniai bajoro kariuomenė daugiau tvarkos atsiranda, kadangi jau beveik visuose bajoro pavietos atsiranda vėliavininko pareigybė. Vat veikiausia va šitas priemonių visuma, kuri negali iš karto
duoti efekto, todėl Vidrošos mūšis pralaimėmės 1500 metais. Bet aš vis dėlto manyčiau, kad ilgalaikiai perspektyvai jau po Aleksandro mirties tai davė naudos. Ir sakyčiau, net prieš pat mirtį jau davė naudos, kadangi paskutinė gera žinia, kurią išgirdo Aleksandras, tai buvo 1506 metų jo, nu tikrai favorito Mykolo Glinskio laimėtas mūšis su totoriais prie Klecko. Ir vat, yra tiksliai žinoma, kad Aleksandras dar prieš mirtį jau praktiškai mirdamas jau išgirdo apie šitą pergalę. Iš kurią prasme turbūt irgi tai jo reformų, šiuo atveju kariuomenės reformų vaisius. Kad Aleksandras nors ir prieš savo valią vis dėlto paskutiniam poilsiui atgulė Vilniuje, Lietuvoje. Jis buvo vis tiek, nors vėliau ir Lenkijos karalius, jis buvo, mano nuomonė, visų pirma Lietuvos didysis kunigaikštis. Aš net jį kažkur pavadinčiau tokiu lietuviškas jaugelaitis. Jam labiausiai tiktų toks prievardis, nors save taip niekad nevadino. Su jo vardu tikrai visų pirma siečiau tuos pokyčius, kurie 15-16 amžiaus savartoje įvyko Lietuvoje ir kurie vėliau tikrai ilgą laiką nulėmė raidos kryptis. Tiek administracinio valdymo, tiek iždo, tiek kariuomenės. Įvairiose beveik visose srityse galima stebėti tuos atsinaujinimus. Ir dar be to, Aleksandro Jogailaičio laikai sutampa su jo giminės, Jogailaičio tokia europinė, europinio valdymo suklestėjimo. Taip, kažkiek teritorijų ir nemažai buvo rytuose prarasta. Be abejo, tos teritorijos, aišku, žemėlapis atrodo efektingai, realiai, ten dar tas tų mažai gyvenamų teritorijų praradimas dar toks skausmingas tikrai tuo metu nebuvo. Tačiau pažiūrėkime, ką Jogailaičiai buvo įgyję, visai kitokio masto dalykai. Kazimiero Jogailaičio sūnus, vyriausias sūnus Vladislavas Jogailaitis, Vengrijos ir Čekijos karalius. Aleksandro brolis Albertas, Lenkijos karalius, Aleksandras, Lietuvos didysis kunigaikštis, keturi sostai, tas visas regionas, kurį dabar vadiname Vidurio Rytų Europa, kurią dabar sudaro daug daugiau valstybių, tuo metu iš tiesų atsidūrė iš Lietuvos kilusios šeimos ir giminės rankose. Tai toks, jau Aleksandras Jogailaitis buvo tos sistemos, jogailaitiškos sistemos dalis ir valdė, galbūt vėlgi rango požiūrių, mažiausiai svarbia vieta, nes ne karalystė, bet kita vertus pačiai šeimai tai buvo svarbiausia vieta, nes tai buvo, jie patys save Lietuvą vadino savo tėvonę teritoriją ir iš čia, jie aiškiai tą suvokė, kad iš čia kyla jų teisės į valdžią visose kitose karalystėse, visose kitose žemės. Daugiau nei 100 metų pakankamai jauno mirusio Aleksandro Jogailaičio palaikai ilsėjosi Vilniaus katedroje netoli bendravardžio Vytauto Aleksandro kūno. Kol šis per Maskvos okupaciją nedingo. Nors ir daug trumpiau valdžiusi Aleksandrą galime vadinti Vytauto darbų tesėjų. Modernizacijos požiūriu tai buvo tikrai tas antrasis toks svarbus postumis Lietuvos vystymus, Lietuvos visuomenės, politinių struktūrų pokyčiams ir panašiai. Šiuo vienas toks trumpas pavyzdys nerealizuoto dalyko, kuris parodo, Kas galėjo būti, jeigu, pavyzdžiui, Aleksandras dar ilgiau būtų gyvenęs. Pavyzdžiui, kare su Maskva, jis, aišku, samdomoja, kariuomenė, viskas profesionalizacija vyksta, bet kartu dar gyva yra riterių idėja. Riteriškumas, krikščioniškos katalikybės gynimo ideologija yra labai svarbi. Tai Aleksandras buvo savo dvare sugalvojęs vienintelę tokio pobūdžio iniciatyvą ne tik Lietuvoje, bet ir Lenkijoje to niekad nebuvo sukurti riterio ordiną. Riterio ordiną kovai su maskvėnais, totoriais ir kitais netikėliais. Nebuvo jinai realizuota, bet kita vertus ta jo diplomatija, Erasmo Ciolėko asmo, kuris ten Romoje iš tiesų visiškai nuo lygio kalbą sakydavo ir taip toliau, liūdė, kokia politika ateina su šito valdovu į Lietuvą ir koks čia dvaras egzistavo 15-16 amžiaus sandūroje. Ko gero gražiausias Vilniuje ir visoje Lietuvoje architektūrinis ansamblis, Šventosios Onos ir Bernardinų bažnyčių ir vienuolyno ansamblis yra pastatytas Aleksandro laikais. Šis Lietuvos valdovas, reformatorius, ryžėsi savo rankos ir savo širdies kainą pelnyti šaliai taiką su Maskva. Mirė palyginti jaunas ir dėl to menkai te prisimenamas. Bet juk tai, kad Aleksandro palaikai Lietuvos didikų valia ilsisi Lietuvos sostinėje, mums leidžia vadinti Vilnių karališku miestu.